sezono pabaiga, vis tą patį mano nuostata, kad kiekvienos varžybos yra lemiamos ir šios neišimtis. Nevėžis, sakysim, buvo, yra tokiam pakilime, visai gerai žaidžia komanda ir parodė paskutinės jų varžybos prieš Lietkabelį. Taip kad labai rimtai žiūrėjom ir turėdami problemų su Elvaru, su Kasparu, tai džiaugiuosi, kad vyrai kovojo, visų pirma, už juos džiaugiuosi ir dėkingas. Kasparas tikras vyras ir Elvaras beveik nematydamas ten su viena akim. Buvo tos toks pasiruošimas nervingas truputį. Jie šiandien rytą pamėtėme, tai sako, trenerį žaisim. Tai nelabai buvo malonu treneriui, tai va tokia, kaip sakyti, nervingai aplinka buvo, bet gerai baigėsi. Varžovai grįžo į rungtynes trečiam kelinį, kaip manot, kokios to priežastys pagrindinės? Mūsų nebranginimas arba, sakysim, nepagarba savo darbui. Jeigu tau gerai ėjosi, reikia niekada nelaukti ir ten nerodyti, ką palauk, kitą kartą išmėsiu dar kartą. Čia yra žaidimas. Tu turi pagavai tą bangą, kaip banglentininkai ten čiuožėje pagauna bangą ir džiaugiasi, čia gyvenimo bangą pagaus. Taip ir eini, kiek toli nueisi, priklauso nuo to, kokią bangą pagavai. Tai jeigu žaidime viskas gerai einasi, kokio, atsiprašant, velnio ten reikia stabdytis ar kažką tokio atsipalaidavus, meta baudas, po baudų leidžiam kamuolį paimti. Tai ne kova paprasčiausiai, ne kova ten pastūmė. Pirmiausia, reakcija į teisėjus mane tai pykina. Profesionalai esam, galim paskui eiti, kalbėti su tais teisėjais, dar kažką treneris, jeigu puola į aikštelę, bet žaidėjai turi dirbti savo darbą, o ne žiūrėti teisėjus, kad ten palaikė. Taip buvo negražių dalykų. Buvo nustumę ir neteisingai ten baudas davė, bet jie neturi kalbėti. Jie turi dirbti, tada nebus tos tokios nuotaikos nukritimas, nepagarba kovingumui. Jeigu kovojam gerai, tai gavos tokia nepagarba ir dėl to tas rezultatas pakrypo į kitą pusę. O kas leido pagauti tą geresnę bangą ir sėkmingai uždaryti rungtynės? Nu, bendros pastangos visų. Ir Elvaras, ir Mindaugas, ir Kasparas. Urbutis, aišku, tokius kamulius ten atsikovojo polimetai, pagarba jam didžiuliais. Taip pat visų pastangos, tokie galbūt, nu, protingiau sužaidė, ar, sakysim, neperskubė, išlaukė. Užsiminat apie Elvarą Fridrikssoną, nepilna jėga, jis šiandien žaidė, kada tikitės, kad grįžiau pilna jėga Elvaras ant parketo? Nu, čia priklausys nuo tos bėdos, aš nežinau, ką rytoj, pavyzdžiui, parodys ten, gal jam negalima kratyti, judinti akį, tai labai negražiai atrodo. Tai priklausys nuo to, jeigu gerai, tai aš tikiuosi, kad savaitgalį bus. Ir pabaigai, treneri, kiek šita pergalė svarbi emociškai toje kovoje ir lenktynėse dar dėl penktos vietos turnyrinį lentelį? Neskaičiuokim ten tų vietų. Aš galvoju, kad va, geras toksai pakilimas, šiaulietiškas stilius į pavasarį, į pabaigą skaičiuoti viščiukus. Ir mes tik iš tikrųjų gerą tą bangą pagavom. Gal mūsų rungtynės nepasisekė su Sibet. Su Žalgiriu kiek galėjom, tiek kovojom. Bet čia būtų labai gražu, kad išskyrų Žalgirį mes visus iš eilės nugalėtume, jeigu nebūtų buvę Sibet. Tai čia toksai, nu, visų mūsų darbas, noras toksai, tikėjimas ir dabar, aišku, kad gerai, kad nesugadinam tas. Šiandien tikrai labai, sakyčiau, pagrindinis momentas, kuris man stringa į tai, kad yra tai, kad labai trūko šiai mums į žaidėjų, tiek Jokūbo, tiek Rafos. Ir pagrindinis momentas polime buvo tas, kad mes buvo sunku labai organizuoti polimą. Be dviejų žaidėjų ir praktiškai 22 klaidos ir per pirmą pusę po mūsų klaidų jie įmetė 20 taškų, tai yra nesuvokiami skaičiai. Pusę savo taškų įmetė po mūsų klaidų, tai reiškia visiškai lengvi taškai. Pirmoji pusė darėm daug vaikiškų klaidų, kas liečia, reiškia, skautingą, kas liečia, kas ką daro iš priešininkų. Kai kada visiškai elgiamės vaikiškai ir atvirkščiai, negu reikėtų. Antroji pusėj šitą momentą biškį geriau susitvarkėm. Ir tikrai esu dėkingas vyram, kad parodė charakterį ir sugrįžo į rungtynės.
Na, o pačiam gale sakyčiau, kad lemiamu metu, kada jau buvom pagavę iki 3 taškų, mus nužudė du labai svarbus jų atkovoti kamuoliai puolime. Ir vienas baigėsi 2-1, o kitas baigėsi 2 taškais. Ir jie iš viso atkovojo po mūsų krepšių 19 kamuolių. Tai irgi yra tiek 22 klaidos, tiek 19 atkovotų kamuolių po mūsų krepšių. Ir faktas, kad neturėjom dviejų žaidėjų, sakyčiau, pagrindiniai trys momentai lėmė tai, kad šiandien Šiauliai laimėjo. Tam dideliam klaidų skaičiui, didelį įtaką, kaip ir sakėt, padarė tai, kad be Rafos ir Jokūbo žaidė, tai kaip manot, dėl kokių priežasčių ta kova, dėl atšokusių kamuolių taip pralaimėti stipriai, pač po savojo krepšių? Na, nesitvėrėm. Jie lipo ant lentos, nesitvėrėm. Negaliu sakyti, kad buvo kovos toka, buvo gal koncentracijos toka. Mačo pabaigoje buvo arti sugrįžimo, buvo ir sugrįžę į mačą. Kaip atrodo, kodėl nepavyko perlaužti savo? Duot kovoti kamuoliai puolime. Jie jau buvo, na, emociškai, sakykime, emociškai iniciatyva buvo mūsų pusėje. Ir atkovotas kamuolys puolime plus 2-1, jiems sugrįžino pasitikėjimą savo jėgom, o mus vėl, reiškia, perėjo iniciatyvą į jų pusę. Ir tai buvo, mano manimu, lemiami faktoriai. Užsiminėt apie Rafą Lucą ir Jokūbą Gintvainį, kokia jų būklė? Na, tikimės, kaip sakyti, day to day, laukiam, kokiai žiūrim, kokia jų sveikata. Tikimės, kad kaip įmanoma greičiau grįš. Pabaigai, treneri, galima kažką gal pozityvaus dar išvelgti šio vakaro rungtynėse? Sakau, pozityvų tai yra, kad netgi reiškias neturint žaidėjų, sugebėjom Šiauliuose sugrįžti rungtynės, turint omeny, kad dabar Šiauliai tikrai, kaip sakyti, yra ant bangos. Ir kovojom, nepasidavėm, parodėm charakterį, na ir, sakyčiau, visai nedaug trūko. Tai čia toks pozityvi pusė.